Mergina parašė, bet vardo nesakysiu. Kartais žmonės prašo nesakyti vardų, nors netikiu, kad jeigu, pavyzdžiui, pasakau Agnė, Laura, Genovaitė, tai jeigu jūsų vardas buvo paminėtas ir jūs eisite gatve ir kažkas badys jūs pirštais ir sakys, kad štai jūs uždavėte kvailą klausimą arba kažko nežinot. Klausti nėra kvaila, kvaila yra nežinoti ir daryti kažką nežinant. Taigi dabar apie klausimą, tai yra prie klausimo. Mergina rašo, kaip minėjau, sveiki, girdėjau daug nuomonių apie maistinės plėvelės poveikį, minėjant ją ant pilvo ir atliekant kardio pratimus. Čia turime tą maistinę plėvelę, tikiu, į kurią būna įviniota, tarkime, duona. Tada dar galima naudoti tą plėvelę, tą celofaną, kurio dengiami šiltadaržiai. Jis yra dar storesnis. Ar iš tiesų jį paspartina riebalų deginimą pilvo srityje? Ar tiesiog prarandu daugiau skysčių? Nes nusėmus plėvelę prakaitas bėga net srove, o jei jos nenaudoju, pilvas prakaituoja daug mažiau. Atsiprašau, labai ačiū už jūsų atsakymą. Iš tiesų, tas plėvelės naudojimas, jeigu ten kokiu nors celofonu, arba nuduonos, arba tuo celofonu, kurio šiltadaržius jūsų močiutė kaime dengia, apsiminiosite pilvą, tai šitas audinys, tas celofanas, jis nepraleidžia oro. Ir dėl to gaunasi toks terminis efektas, kad oda pradeda kaisti ir paviršiniai audiniai pradeda kaisti ir pradeda daugiau prakaituoti, išskirti daugiau vandens. Vis tik gausesnis prakaitavimas jokių būdų nereiškia gausesnio riebalų deginimo. Ir nesvarbu, kad ten prakaitas bėga upeliais, bėga srove, kaip jūs čia rašote, tai jokių būdų nereiškia, kad ten riebalai išbėga. Ir aš tokius dalykus esu girdėjęs arba matęs tik tai iš žmonių, tiesą sakant, kurie daro, bet niekada taip to svorio ir nenumeta, ir niekada pilvo nenumeta. Ir klausimas, kodėl? Todėl, kad tai neveikia. Bet įdomu, dabar pas mane yra kažkokia plėvelė ant pilvo, pažiūrėkim. Ne, nėra plėvelės. Žiūrėkite, norint numesti pilvą, vienintelis būdas, kuris veikia, yra griežtesnis mitybos planas, griežtesnė dieta. Tai yra tas principas, kad turite iš maisto gauti mažiau kalorijų, negu dienos metu sudeginate. Tai yra sukurti kalorijų deficitą. Kuomet yra sukuriamas kalorijų deficitas, gaunate mažiau kalorijų, negu jums reikia. Taip, mažiau negu jums reikia, tą kalorijų deficitą organizmas turi padengti iš savo sukauptų kalorijų atsargų. Riebalai yra sukauptos energijos atsargos. Ir kuomet energijos iš maisto gaunate nepakankamai, tada organizmas tą energiją ima iš jūsų sukauptų riebalų ir pradeda juos deginti. Tai iš tiesų vienintelis būdas, tikrai vienintelis būdas, patikėkite, mesti svorį, deginti riebalus ir mesti pilvą. Visi kiti variantai, viniojimas plėvele, apsirengimas labai šiltai, ėjimas į pirtį, jeigu ir padeda, tai padeda labai labai minimaliai, nors mano gilių įstikinimų nepadeda visiškai. Lygiai taip pat kaip milijonas atsilenkimų, milijonas kokių nors kojų pakelimų ir lanko sukimas keurą parą, niekas nepadės, tol kol jūsų mityba nebus subalansuota.